Labas rytas, ką tik apsikirpau su nauja šukuosena. Dabar eisime į parduotuvę kažko apsipirkti. Pasakyk kokį nors motyvacinį rytui. Mes džiaugsmingi, valgom krapus. Ką? Šopinam, kavos išgersim ir judam namo. Gerai, dabar yra beveik dvi, tai einu pavalgyti. Sakė, valgyti bus ryžiai su daržovėm. Kai parėjau pavalgyti, antras mylas yra kiaušiniai virti, pomidorai ir žirneliai. Ką tik pavalgiau, dabar einam žolę pjauti ir tėtis ištiesė virvę. Dabar yra 8 vakaro ir einam sportuoti. Thank you.